daug nervų. Žinant, kokius klausimus užduojat, tai galvojam, kad mes nepažįstam vienas kitą. Aš galvoju, kad jis labai dažnai šitą žodį vartoja, yra ziat ir su po to negaliu sakyti, nes pip, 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 pip. Ne, galvau sakys, kad aš daug vartoju, we have plenty of time. Bet aš labiau mandagiai čia. O jisai taip. Darius lankė muzikos mokyklą. Pianistų. Aš visų pirma laikiau muzikos mokyklą ir baigiau klarneto klasę. Kaip aš galėjau būti pianistu? A, klarneto tu varėjai? A, ne. Gal, aš nebūčiau to klarneto atsiminę. Pianistų parašiau ir viską. Fūros vairuotojų. Rimtai, nemeloju. Norėjai būti fūros vairuotojų? Norėjau būti dalneboščikas. Nu, ta prasme, tolimųjų reisų vairuotojų. Kontrabandininkas, matai, Maskoliūnas norėjo būti. Aš pasakiau dvi, ta prasme, aš keliu, ne? Ta prasme, čia užrašė tik tai vienas. Olimpiada prieš Amerikonus ir Makabis prieš Žalgirį. Tai... Pataik. Oba. Pataik. Bet aš dar pasakiau prieš Amerikonus olimpiadai. Nu, maksimum 80 dabar. Ja. Tai kad tu nesportuojant tų dalykų. Pasižiūrėk. Baig bairius, agirdu, čia tiek pas mus tik taip patys geriausiai stumė. Man klausė, kiek stumėjai. Šiuo metu aš nestumdau, ne, nes dabar negaliu. Stumė, sakė. Dabar kiek stumė? O man sakė, dabar nestumė, tai dabar už tai užrašiau 80. Tu dabar 112 nejokink, išjoks visą rubinę tave, 112 jisai. Tau sulaužytų pečius, jeigu tau 112 uždėtų. Kvalinska. Jankūną viens prieš vieną. Aišku, o ką, nueitų ant posto ir viskas, ir nusistumtų visus į krepšį ir įmestų. Nu, aš tada, ta prasme, nieko nežinau daugiau. Viens ant vieno, tai kad pėdavėjau. Viens ant vieno, Jankūną. Nu, tai neklausia, iš kur reikia žaisti. Ant posto nueitų Jankūnas, bum, bum, su pietuku ir viskas, ramu. Okei. Okay. Nieko jis nesupranta, nieko nežino. Darius yra labai tiesus. Tiesus, sako, tiesa, patikimas, tiesus, nu, tiesus patikimas, aš galėjau šitą rašyti. Ką parašėjai tu? Dzedas. Nu, tai čia į tą, aš gal išversiu, į šitą apibūdinimą turbūt... Kas tau su tais dzedais dabar, ten tau... dzed parašėjai pirmam. Nes tu visą laiką taip sakai, nu, tai į tą žodį galvoju, kad čia galima užskaityti šitą klausimą, nes į tą apibūdinimą šitie... Įeina. Įeina. Ką parašėjai? Barcelona. Teisingai parašėjai. Gerai, kad nerašėjai akmenį. Nerašėjau. Kažkaip pirma buvo opcija akmenį, bet teisai galvojau. Aš galvoju su Federeriu. Pataikiau? Bravo. Bravo, bravo. Čia buvo irgi easy gana. Bet man neatėjo taip greitai. Pastinį momentų tik tai susiprotėjau. Aš atsakiau į tą klausimą, nežinau. Vieną komandą buvo sunku atrinkti, nes jis prieš daug jų žaidęs, bet žinau, kad labai nemėgdavo komandų, kurios turėdavo tos mūsų, kaip mes vadinam, pitbulius, kurie tokie jau užtikrinti gynėjai būdavo, tai ta prasme, kur įsikasdavo į achilą. Jo, aš Olimpiakose parašiau, bet čia iš tikrųjų mano klaida. Jo, reikėjo kažką tokio rašyti, arba reikėjo rašyti... Čia net prieš juos būdavo įdomiausia žaisti prieš tos visus derbius. O šiaip tai prieš Žalgirį būdavo sunkiausia, jeigu žais, nes... Emocijų per daug ir kažkaip... Į pabaigą einam. Sudėtinga situacija. Tai kad pas jį rankos labai ilgos, tai 14 aš parašiau. Pažiūrėk, kaip aš gerai dar apie tai galvoju. Įsivaizduoju. 14 metų, taigi jau turėjai to savo. Tai kaip 14 metų, tai 14 metų tu man parodė kydeninti į krepšį žmogų. Nu, kaip jau. Aš tau kas, aš galvoju, Arvidas taigi... Sabonis ar... Tai krepšinio žais nemokėdavai, bet tai pašokdavai rankos ilgas, tai galėdavai. Ne, aš ne, ta prasme pasakiau maždaug teisybę, nesigyriau galėjau, aišku, pasakyti. Aš galvoju tikrai, kad anksčiau turėjai įdėti. Į mažą krepšinį Senovos salį būdavo vienas, ta prasme, du normalus, vienas mažas, tai į mažą 14 tikrai.